gleivys. Ar Kas čia kas per čia? šūdai? Kas čia per mėšlas, puvini? Šitus Man tai jau šaudysiu. bjauru. Bleh. Jau šaudysiu, nu bandyk. O, žiūrėk, jie šaudys. O, kaip taškus. Bet tie kraujai tai baisiai atrodo. Nu, biškai ne kažkas. Pažiūrėk, ure kraujas. Pažiūrėk, kraujai ure. Dingu. Nu, man, aš tai viskas, o, fuck, čia jie kažkokie bugovi žiauriai. Pažiūrėk, kur tik pašaudė, kraujai lieka. Nu, tai prasme, kraujai, kad lieka, tai, o, fuck, tai gerai, bet. Eik, tu šik, čia kažkokie šliušai, fui. Uiii. Uiii, čia visas to, apsivemsiu tu. Visas takas čia jis padengtas. Visus jį, o jasau. Nu, bet ir smirda čia, eik, tu šik. Neužodė? Da, pirstėlėjau ką tik. Aš tai nekvėpuoju. Nekvėpuoju, kaip tau gerai. Blemba, ar vėl čia nuėjau ne į tą pusę, nu tu kūrimi užkinsak. Reik žiūrėti tą. O, čia kitokį priešai ir dar kaip kitokį. Eik, tu kul kas čia per nesveikuolį. Einu kažkas. Ateinu, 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 ateinu. Jie turi kažkokį problemą. Iš vieno karto nenusikala. Ir iš trečio dar ne. What the fuck was that? Kas čia vyksta? Čia kažkokį man jie nebepatinka. Užsimanei naujų priešų, blemba, ir kai užkisi. Blogai? Oik, tu šik čia kokį iš vis daužosi čia iš tų kanopų, čia iš rankų. O, bet žiai, paštyrinau kaip nieko. Nu, kaip ten tavo pačioj, gerai? O, blemba, kad jų čia pridyksta. Nu, tai taip, turi taip. Čia jis turi pridykt. Ir išnyko. Ui. Gerai, kažką girdžiu. Plama, šitą vietą kažkur matyta, tik kad čia tų greivų nebuvo. Nu tai va, čia update'as. O, kurme, čia jų pilna. Net nemačiau. Oi, kaip čia paslydo jisai ant snukio. Uuuu. Nedaneši. Ką mes čia turim padaryti, aš nesuprantu šis. O, velnis. Popt. Eik, tu ši, kas čia per? Skraidau čia kokį. Kas čia širšys? Eik, tu ši, kvarbiškai čia. Gaudau tave. Žinau, tu išti. O, fuck, kaip. Lemba, čia man atrodo kažkokį bugą yra, nes nutupė ant tos, žodžiu, va čia šaunu. Tai kaip pip. Į priekį, tai, oho, vyruti. Čia kažkas, žodžiu, ne taip da su žaidimu. Pilnu žaidimu jau užbaigtų nekvėpi. Kas ten tu sakai yra? Na, tu turėklo, užšokį kažkaip ten klišai, o ką tik užšoko, tai kaip pystelėjau, net atsiprašant į priekį, tai maža nepasirodinti. Praeitą kartą argi kažkaip panašiai buvo. Galvojau, čia kažkoks naujas, fainas dalykas. Kas čia? Kaip aš tą bestovydamas padariau. Įdomiai kaip. Gerai. Čia mums tas. O, vyruti, čia gale iš galo, tai yra pareina. Ne, eis. Da, norit, ateikit, aš čia turiu laiko. Kur mėnė, net atsistoju dviejų kojų. Tu matai? Na, švis bepraučiai. Čia vėl smirda, va, vėl vaikščioju. Teik čia daubojo, bet tu. Mėrėj. O, fuck, kitas ateina. Ups. Nespėjai. Kas čia per žalias? Oik, tu gult, koks smarvyčiai. O, šepu. Ah, fuck. Aš jau biškiai apsikrytęs. Aš ir ne kažką. Ir o, čia jau daug tų žalių. O, fuck. Woo! O, fuck, bėgu. Bėgu, aš tiesiog aš bėgu. Aš mirštu. Aš jau miriau. Reviv. Come on, baby. Bėgi tu po velnių čia tų monstrų, kai šūdo pilna. Eina, šiaip bėgam. Eik, tu bėgam čia. O, fuck, čiagi čia nukrisiu. Eik, tu kultūrų užsimušiu. Čia buvo geras. O, fuck, bėg. Kodėl aš jis bėgiu, kad nevykia. Bėg, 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 bėg. O, fuck, da čia. A, bėg. Ką čia mirš šūdą žalia? Oi, na, šiaip kaip jie atsivėja. Tu pamatytai, kas čia po velnių yra.
Jau. Vien... O, velnės. O čia yra praėjimas. Bėk. Užkyni. Fuck, nėra praėjimo. Vėl nukritau. Gyvybės tai neatsistato, blemba. Aš tai galiu, jeigu ką. Kur tu gali? Kitam šaunė. Nu, tai aišku. Vėl meriai. Mane atsivėja 30 tūkstančių bepročių. Ką man daryti? Eik, tu dar reloadintis turi. Atsivedžiau vyručių. Vyručių. Jezu. Bet čia, va, tie žali, tai man atrodo, gydo tuos gaidžius. Aik, tu gult užkniso jau. Nu, ar padarysit kardas, ką nors gero po velnių pašaukai, atrodo, čia dėsi, tai dėsi, bet nieko nebūna. Oi, na, gult vėl tas kažkoks debilas, aš atsivėjau. Jezu, va čia tai monstrai, blemba, man jau nepatinka, aš noriu ankstesnių priešų. O, fuck, šok. Krisk, verskis. Ar jūs mirsit, po blemba, aš tai dar kapuoju vieną, tai per kiek laiko ir antras dar toks pat atėjau, zajebys. O, kažką nudėjau pagaliau. Jezu, aukštėlininkas, ką aš čia per monstrai metis? Aik, tu gul. Žiauru. Easy. O, da vienas. Eik tu nuo manęs. Eik tu koks tu bjaurus. Ir pasivijo gaidina. Ir aš jį kažkau šalęs tapau. Biški. Oi, nagul, kas čia? Gerai, man jis nebepatinka. Kur nu kažkokius leidžia gaidžius, kuriuos negaliu nieko padaryti. Oi, nagul, tada jie vis vejasi belė kaip greitai. Čia. Va, žinai, kokia jūs silpnybė bus? Nu. Pašoku ir išsišoku staker ir jie parkrent. A. Geras pastebėjimas. Pėtai jau gyvybės turi, tai pagaliau, ką? Pagaliau, eik, tu gaus ir kreditų išmetį ne vieną. Tada gali dar su tuo kardu čia. O, fagaliu. O, dar čia šitas. Jau nėra. Fuh. Nu jo, čia nebuvo lengva. Thank you, Jesus. Rai, man reikia raudonų gyvybių. Ai, o mėlynų nereikia? Ne. Bet čia su lygiu kylant, kažkaip duomė čia nuskambėjo, bet žodžiu. Tai ir gyvybių ir šarvų daugiau turėt gali. Mm. Dabar aš turėjau anksčiau 90, dabar 105. Jep. Jep. Kaip pakliūt. Ten. Turbūt neina, varom čia. Op, vyručių yra. Ateik čia. Oba, nepataikė. Psipglėbė čia kaip pūksmė išlau gabalas. Gerai. Aik tu šikto, aš bėgu. Op. Ups. Čia bėga visą kelią. Nu jau jo papa. Kur tu ten, bram? Ten, kur reikia. Tai jau čia, tai eik. Na tai aš atsitūpsiu savo. O, žiūrėk, jis bėga. Ir vėl čia nušauko. O, šį kartą jisai nušauko. Kur tu ten dingęs, bet kur man? Žaidžiu su juo. Jei, kaip smagu. O, mirė. Ne, ne, mirė. Kada tu mirsi? Net nepataikiu. Gerai, tu man nebepatinki, blembo. Net neleidi man kardu įsitraukti, gaidytų neraliuotus. Ką čia padaryti reikia, gal žinai? Ką? Pūnas. Tai ait gal į tą pusę reikia. Pūnas. Gera mintis. Bandom. O, taip, raudonos gavau gyvybės. Jo, raudonai yra gerai. Bet šuduka, kaip sakant. Štai visas mėlynai raudonas. Aš kaip gerai čia atrodo man tiesa. Ko čia užrakinta, kas per velnas, tai kur čia eit? A, yra dviejose pusės. Control konsolė, kuri neveikia. Tai va.
Jo, čia tokie klaidžiojimai man tiesiog labiausiai patinka. O, ka, ka, kas, kas? O, venės, vėl atsirado čia jų kūva. O, venės ateinu. Nu, ne venės ateinu, aš ateinu, bet tiek. Bėgam, čiuožim. Bėgam. Daris gyvas. Čiuožim. Spėjau. Gerai, varom tada ten vėl atgal. Čia kažką matomai praleidžiam. O, kažką radau. Full. Ir čia kažkas buvo vėl. Tai va, čia irgi pakliuvau po velnių. Tai va, pro ten reikėjo pakliūti. Da. Tik kad dabar galvoju, supranti, o ką čia man prie to tanko reikia padaryti. Šitą, kaip tu ten pakliuvai, gal papasakus? Apeik čia, žodžiu, aplink. Ačiū, užlipsiu, tai parodysiu dar. Nešogi, kulbirščiai. O, tankiuks. Jau čia esi? Pro kur tu atėjai? Pro. Gal kitur? Da, taip išėjai. Tai gerai. Tai ką čia po velnių daryti, aš nesuprantu. Ar čia, palauk. Čia yra, galiu pažiūrėti, pavyzdžiui, tarkim... ne, nėra. Man tai šita mašina labai atrodo gerai imtų tas duris. Nu, man ir visai neblogai taip atrodant, jūs suprantėm. Bet tai... Hm. Va, kamereptys, reiks sugadintą mašiną. Viskas. Jo? Na. Tai kai mes... Tuo trash pratinguolas nesugebėjau. Kaip bet tu sunaikinai, aš nesuprantu. Paprastai, nu žiūrėk, viršai rodau, kiek likę. Ai, nu jau. Galvau, taip, kam... sveika, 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 paukšt. Na. Gerai, kita. Kam taip lemia tiek laiko? Tiek laiko vaikščiam pirmie ir gal dabar reikalo. Vaisim į kitos mašinos, sunaikinsim ir turėsim čia grįžti. Nu, tai taip ir bus, gerai, net nebejaut. Aš ir nebejau. Liuks. Čia tikiuosi einu. Jo, man atrodo, čia. O, ir vėl gleiviai man paaugė, kaip smagu. Kaip smagu miške. Nu, neatsilik. Ką pumpa. Taigi čia yra draugužių, ateik, pasilinksim. Bėgu. Wow. Nematei. Kas čia po... O, oh, fuck. Oho, jie greitai čia... Greit. Kai mano žodžiai. Greitai varė čia. Ir vėl nepataikiau. Kokio... Jie šitie tai nereaguoja tą nuvertimą. Bet vis tiek nugadėjau. Gal kartais tik tai. Varom, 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 nestabdom. Kur ta mašina? Kuri, kurime, greitai mes čia ją. Kai dabar jau žinom, kaip daryt ką tai. Bėgau čia turbūt ratą be reikalo, bet kaus skirtum. Bėgi tu mu. Mu. Kai jinai susprogs, aš būsiu ant jau. Turėtų būti geras efektas. Jo, dar pašauk. Atrodys kaip ir stelėjai. Ha! Ir atrodys. Nu va, dabar reikia grįžti. Na, problemai. O, paiku mėlis. O, čia, biški. Gerai, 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 gerai. Visi čia gausi visko, ko nori. Stokį tik, biški. Gerai, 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 visiems čia. Visiems užteks. Visiems pažymių gerų, žodžiu. Jezu, nu bet turi skerdikas. Tik mėsos taškos visur. Vos tik spėjau įsimoti, žiūrėk, jau galvos skrenda. Baisu. Skerdikas, džo. Tai va.
Gerai, aš turbūt čia pėdinu vapšė ne tą pusę, kurią reikia. Ne vapšė, bet ne į tą pusę. Aš tikrai irgi ne į tą pusę. Tai va, taip čia reikia eiti. Taigi pakilk aukštu. Ar tikrai? Tai. Tai tada ne ten jau. O. Jau kažką aš radau. Lauk ar toliau. Ups, radai? Mhm. O kaip toliau čia? Čia turbūt. O! Tai kai tai įdomiai šneki. O taip, aš matau. O, fuck, sustojau. Eik tu gultai, prieš pat jau šokimą nebebėgo. Nu tu kurmi. Taigi turėjau būt va tai va. O, čiagi aš matau dičkį, jisai labai dičkis. O, fuck. O, šepu. A. Kas ten per žaibai? Nu tai aš čia gidėjau, bet nepataikiau, tik kad baisiai. Nu tu blem, aš jį ne... Va, šepo, atsiguliau. Nu liuksiškai, ką? Aš irgi jau nematau, kaip kova vyksta. Nu blem, va, baisiau. Aš irgi guliu. Jisai ten pirstelna kažką tai ir tada tau ne kažką būna. Kaip tu taip gerai atsikėlėjai? Nežinau. Aš jau mirėjau. O, fuck, ir negalėsiu atsikelt. Eik tu gul, dabar žiūrėsiu, kaip tu čia kaunėsi, nu tu... Tai kodėl negalėjai? Tai galėjai pakelt, bet nesugebėjai, žmogus. Taigi aš miręs buvau. Tai kad tu atsikėlęs jau tuo momentu buvai, kada aš gulėjau. Bet ką padarysi. Man pasibaigė tas jau galimybės prisikelt. Reiks nusipirkt. Daugiau. Gerai. Tai tu jau žodžiu, eik, eik. Tai jau o, jau čiagi finišas. Tai yra. Pabaiga. O, nu, ach, čia vien išėjau čia. Į kolbę atsisės čia ir įskrisdavo. Va. Tai va. Mission completed. Bye.